Sveiki. Sveiki. Lietuvos medikų sąjūdis medicinos bendruomenės vardu išreiškė nepasitikėjimą ministru Aurelijumi Veryga ir tuo, kaip tvarkomasi su ekstremalia situacija. Kokios pagrindinės klaidos jūsų akimis buvo padarytos ir daromos? Mūsų manimų tų klaidų net ir ne viena buvo. Pirmiausia, tai per vėlai ir per švelnių priemonių imtasi siekiant suvaldyti tų potencialiai užsikrėtusių žmonių migraciją, kelionės į Lietuvą. Per mažai griežtai buvo kontroliuojama jų saviizoliacijos kokybė. Ir tikrai žinoma, ir policija yra begalės pranešimų, kad jie tą karantiną saviizoliaciją pažeidinėjo ir lankėsi ir viešose vietose, ir lankė ir giminaičius. Tai yra absoliučiai netoleruotina. Ir kad žmonės iš tiesų jaučiasi ir nebūdžiami, ir kad tos priemonės gal dabar bus pradėtos taikyti, kad dabar grįžtantis jau bus pradėti izoliuoti kažkokiose vietose, kur tą izoliaciją bus galima kontroliuoti, na tai yra iš esmės taip šiek tiek ir keista, nes ką daryti jau tiems, kuo jie blogesni už jau tuos tūkstančius, kurie prieš tai grįžo. Taip pat ir nebejotinai per mažos tyrimų apimtis, kas nuo pat pradžio, aišku, dėl reagentų trūkumų buvo pakankamai griežtai ribojama ir tos indikacijos išplečiamos labai lėtai. Ir dabar mes, kai jau mes turime užsikrėtimus čia vietinius, sporadinius Lietuvoje, tai manome, kad na, vėlgi tas sudėtinga bus išplėsti ir sudėtinga bus, kaip čia pasakyti, sugaudyti tuos visus greičiausiai jau dabar cirkuliuojančius visuomenėje užsikrėtusius simptominius ar mažai simptominius ar netgi ir asimptominius atvejus, kad juos irgi galima būtų efektyviai izoliuoti. Tai kaip jūs manote, pagrindinės klaidos mūsų požiūriu? Iš karto reikėjo visus grįžtančius jau mėnesio pradžioje izoliuoti taip, kaip siūloma dabar specialiose patalpose? Arba izoliuoti specialiose patalpose, arba tada kitom priemonėm užtikrinti, kad jie tikrai būtų izoliacijoje. Na, jūsų... Iš namų nesilankytų viešose vietose, nelankytų giminių, neturėtų kitų kontaktų, nedalyvautų ten įvairiausiose renginiuose, neįtų į sveikatos priežiūros įstaigas. O kas turėjo tai užtikrinti? Tai klausimas, kas turėjo tą užtikrinti. Visų pirma, tai valstybės ekstremalių situacijų tas valdymo centras greičiausiai turėjo mes aiškias nuostatas, kaip tas turėtų būti užtikrinama iš pat pradžių išleisti, ar tai policijos pagalba, ar policijos pajėgos tai yra pakankamos, ar kažkokia tai vis dėlto ir civilinė atsakomybė turėtų būti iš pat pradžių taikoma nesilaikantiems, na, kaip drausminanti priemonė, potencialiai nesilaikantiems tos savizoliacijos. Tai tų priemonių daug visokiausių. Tos pačios, kas dabar girdėjom, gali būti taikoma apyrankės. Na, gal iš esmės skamba jau ir pakankamai griežtai, bet mes turim suvokti, kad pačių griežčiausių priemonių tikrai reikia šiuo atveju, nes pasekmės gali būti katastrofiškos ne tik sveikatos priežiūrai, bet visai valstybei. Na, kaip mes žinome, iš pranešimų viruso sklaida jau nesuvaldyta, jau sklinda po visą Lietuvą. Ką daryti dabar tiems žmonėms, kaip apsisaugoti tiems žmonėms, kurie negali dabar 2 ar 4 savaitės sėdėti namuose užsidarę, kurie vis dėlto važiuoja į darbą, turi reikalų, negali apsiribot namais? Ne, tai visos sąlygos namuose, būti namuose yra sudarytos. Iš tiesų ir nedarbingumas ar dalinis darbas yra apmokamas. Ir na, aš nežinau, kas gali būti svarbiau už savo paties, tavo artimųjų, sveikatą ir galimai net gyvybę. Tai sakau, kiek žinau, jau praeitą pirmadienį jau tos priemonės ir tas finansinio stabilumo užtikrinimo paketas yra patvirtintas ir tikrai sąlygos būti namuose yra ir nebent pavieniai atvejai, kur gal sunkiau suderinama, vis dėlto turim suvokti, kad ir čia yra daugiausiai žmonių atsakomybės ir savimonės, toks, sakyčiau, stokat ar panašiai, kad jie nesuvokia, kaip svarbu yra būti namuose. Antra, dabar yra toks momentas, kad serga dabar jau ir grįžę iš tų šalių,
kurios nebuvo įtrauktos, tarkim, tų endeminių šalių sąrašą ir kuriems ta savizolacija nepriklausė. Tai čia kaip ir Ukmergės dabar ligoninės atvejis, kad medikai grįžė iš tų šalių, kurios tuo metu nebuvo endeminės šalis ir izoliuotis jiems nepriklausė ir ėjo į darbą, bet vis tiek susirgo po kažkurio laiko ir galimai ir užkrėtė kitus žmonės. Tai tas yra labai, tas aišku, tokiu atveju tai taikyti kažkokią tai baudžiamą ar kažkokią tai atsakomybę yra nesąmonė, bet ir neteisinga būtų. Bet, na, iš tikrųjų, ką mes ir sakėm, kad iš pat pradžių pačios griežčiausios priemonės, visos užsienio šalis, visos sienos turėjo būti uždarytos ir tie grįžę visi jau laikomi kaip potencialiai užsikrėtę ir kuo griežčiau kontroliuojami. Na, medikai yra kaip tik tarp tų grupių, kur negali dirbti nuotoliniu būdu, eina į darbą, atlieka labai svarbią misiją. Jūs dirbate santaros klinikose. Kokios yra nuotaikos ir mintis tarp jūsų kolegų? Na, tai mes iš tiesų laukiam irgi to sprendimo, kuris yra priimta šiandien, kad visi medikai būtų tyriami ir kad turėtų galimybę laiku izoliuotis, nes tikrai kaip ir kolegos užsikrėtimo atveju irgi santaros klinikose, šeimos medicinos centre tikrai, na, ir tų apsaugos priemonių visų pirma trūkumas, kad net kontaktą turintis su pacientais gydytojai neturi tų priemonių pakankamai, antra, kad nėra galimybių išsitirti. Dar tada, kai tu galimai esi asimptomis, kai tu gali izoliuotis irgi ir laiku neįti darbą, ir laiku laikytis režimo ir tikėtis, kad ta liga praeis švelniau ir neturės sunkių pasekmių. Galima konstatuoti, kad mūsų valstybė nebuvo pasiruošusi šitam koronavirusui. Manome, kad taip. Ir manome, kad ir toliau tų iš tiesų visi veiksmai, kas buvo daromi, jie buvo daromi per lietai. Štai šiandien buvo paskelbta apie tai, kad imamasi papildomų karantino priemonių. Kiekvienas žmogus traktuojamas kaip užsikrėtęs, kaip potencialiai tiksliau užsikrėtęs. Kaip manote, ar jau šitų priemonių pakanka, ar vis dar nepakankamai griežtas karantinas? Tai vėlgi priklausomai nuo to, kaip tos visos priemonės bus sukontroliuotos. Jeigu tikrai galėsime užtikrinti, kad šiandien važiuodama į darbą tikrai pakankamai dar daug gatvėse ir žmonių, ir visi žmonės gatvėse, ir be apsaugos priemonių, tai yra be kaukių, tai aš nežinau, tai tą reikia ne tik įstatymus sukontroliuoti, bet ir žiūrėti, kaip tas įstatymas veikia, nes kol kas tikrai nepakankamai užtikrinama. Gal deklaruojamos, įsakyme, tos priemonės ir būtų pakankamos, bet tik tai reikia žiūrėti, kaip jos užtikrinamos. Tai čia aš nežinau, sakau irgi, ar tik apeliuoti į žmonių sąžinę, sąmoningumą tikrai nepakanka. Kiek čia reikia policijos ir kiek galimai netgi ir policijai pagalbos iš kitų struktūrų. Galimai ir kariškių, galimai ir kitų, kad tą tikrai užtikrinti, kad visi, kas būtinai neprivalo išeiti iš namų, kad sėdėtų namuose, jeigu išeini apsipirkti, tai priemonės tikrai pasiūlytos yra puikios ir ribojimas, apribojimai būti lauke, apribojimai parduotuvėse dar griežtesni, tų apsaugos priemonių dėvėjimas, bet vėlgi jisai, na, turi žmonės suprasti ir taip turi vykti, kad tai būtų nerekomenduojama, tai būtų privaloma. Šiandien nuspręsta, tai, kad nežinau, vėlgi dėl priemonių, ar tai užteks tik tai kontroliuoti tai pačiai policijai, ar reikėtų numatyti jau ir kažkokias tai sankcijas, jeigu nevykdai tų reikalavimų to karantino. Na, bet ir ta pati policija nežinos, ar žmogus vaikšto su pirštinėm, kurių savaitę neplovė, nekeitė, arba su kaukė, kurios irgi neplovė ir nekeitė visą savaitę. Šito susekti turbūt neįmanoma. Šito žinoma, kad neįmanoma. Ką daryti su pirštinėm ir kaukėm? Kaip dažnai jas reikia skalbti, keisti ir panašiai? Na, kaukės, jeigu tos gamyklinės kaukės, tai jos yra vienkartinės. Kas kelias valandas jas reikėtų keisti. Pirštinės vėlgi, jos yra vienkartinės, jau jų nebeišskalbsi, neguminės pirštinės, nedezinfekuosi, nesterilizuosi, jas irgi panaudojus vieną kartą, nusiemus jas iš karto turi išmesti. O jeigu medžiaginės?
Pirštinės. Taip. Na, pats geriausias, jeigu namuose kalbame apie apdorojimą namuose, įstaigose aišku yra kitaip, bet namuose pati patikimiausia dezinfekcijos priemonė tai yra virinimas. Tai reikia žiūrėti, paprastai tos medžiaginės, tokios prieinamos pirštinės, gamyklinės jos būna tenai ar pagumuotos, ar silikonų. Tai, jas reikia virinti, tai kad aukšto temperatūro neišsilydytų, lygiai taip pat ir kaukės, tai naminės kaukės, jeigu kažkas tai gaminasi, tai reikia žiūrėti, kad tai būtų medvilnė, kad tai būtų medžiaga, kurią būtų galima virinti. Parduotuvėse būdavo tokios baisios baltos pirštinės dirbti su automobiliais ir panašiai, nežinau ar jų dar yra, bet jos tinka iš esmės, jeigu jos skelbiamos virinamos. Jeigu jos yra taip, jeigu jos yra virinamos, tai iš esmės tinka. Kaip ir lygiai tos naminės siūtos, ten marlinės ar kažkokios kitos medžiagos kaukės. Šios dienos sprendimas leisti viešosios erdvėse žmonėms vaikščioti ne daugiau nei po du. Ar tai padės pristabdyti virusą, ar po trys vaikščioti yra daug pavojingiau nei po du, ar po keturis, pavyzdžiui? Tai be abejo, apskritai tas, kodėl po du, kuo... Tai siekiama būtent apriboti socialinių kontaktų skaičių, nes ką mes visada sakom, tai yra su kiek yra žmonių, koks yra tarp žmonių atstumas ir kiek jie yra laiko kartu. Tai yra labai svarbus dalykai ir visi žmonių turi būti kuo mažiau, atstumas tarp jų kuo didesnis, laikas kuo trumpesnis. Tai čia yra tie pagrindiniai tokie, na, socialinės distancijos principai. Bet tas skaičius du nėra taip iš piršto lauštas, ar trys jau yra daug blogiau nei du? Aš nežinau, ar čia yra kažkokios tai tarptautinės rekomendacijose, kuriuose nurodyta, kad būtent du žmonės, bet manau, kad jos tikrai yra geros ir tikrai jų reikėtų laikytis. Vilniaus meras Remigijus Šimašius jau štai pasipiktino tuo sprendimu, kad grįžtantieji dabar iš užsienio turi būti izoliuojami specialiose patalpose. Buvo įrašas su pasipiktinimu. Ar jūs pritarėte tokiai mero reakcijai, ar manote, kad jis neteisus? Na, kaip ir sakiau, kuom tie dabar grįžtantis yra iš tiesų blogesni už jau tuos tūkstančius, kurie jau antras mėno grįžta iš kitų šalių, ar ne? Tai tik tai tuo laiku, iš esmės, kad jie jau, na, į griežtesnių tų sankcijų laiką pataikė. Bet, ne, tikrai izoliacija yra būtina ir jeigu toks sprendimas, kad jie turi būti izoliuojami savivaldybės priemonėmis, savivaldybės pajėgomis, na, izoliacija tikrai yra būtina. Ir jeigu bent šitų užtikrinsim, kad jie tikrai tą karantino laiką, izoliacijos laiką išbus nenešiodami užkrato, tai jau bus tikrai sveikintinas dalykas. Tai bus priemonė, kuri, na, šiek tiek sulėtins užkrato plitimą visuomenėje. Dabar medikų pajėgos yra mestos kovai su virusu, bet ką daryti tiems, kurie turi kitų ligų? Ar jie nebus palikti likimo valiai, ar jiems atsitiks taip, kad nebus laiku suteikta būtina pagalba, kuri galbūt padės ne tik, kad jiems jų sveikatai, bet ir išgelbės jų gyvybės. Ar nebus tie žmonės palikti be reikiamos priežiūros, be būtinosios pagalbos? Na, pačiu blogiausiu scenarijum, tai ką mes dabar matom, kas vyksta, pavyzdžiui, Italijoje, tai taip ir yra. Visos pajėgos yra mestos į ligonės, kurios yra tiesiog paskendusios jūroje tų COVID-19 pacientų, sunkių pacientų, ventiliuojamų pacientų, kuriems reikalinga tikrai didelė priežiūra intensyvi. Tuo tarpu visi kiti ligoniai ir tikrai buvo ir spaudoje nemažai informacijos, kad nebespėja nei greitoji medicinos pagalba, nei kita pagalba yra laiku ir kvalifikuotai suteikiama ir iš tiesų yra žmonės miršta ne tik nuo COVID-19, bet žmonės miršta ir nuo kitų ligų dėl to, kad laiku negauna pagalbos. Tai čia yra pats juodžiausias scenarius. Kol kas Lietuvoje, aišku, net ženklų tokių nėra, bet iš tiesų viskas priklausys nuo to, kaip seksi suvaldyti tą situaciją. Ir tikslas yra toks, na, greičiausiai tikrai bus tų sergančių labai daug. Tai tikslas yra, kad jie ne visi vienu metu nebūtų didelio banga ligoniai, nes tai būtų, na, bet kuriai įstaigai ir visai sistemai tai būtų toks iš karto nokautas, bet kad jie, na, kiek įmanoma sulėtinti tą augimą tų atvejų, tų sunkių atvejų, kad jie
ne taip staiga užplūstų įstaigas ir kad tada būtų daugiau darbo rankų suteikti pagalbą tiems kitiems pacientams. Epidemiologai dabar kalba apie tai, kad pagrindinis ginklas kovoje su šiuo virusu tai bus imunitetas. Ir kol dauguma žmonių lengva forma, besimptomė forma nepersirgs arba neužsikrės ir tuo imuniteto neįgis, na niekas šito viruso realiai nesustabdys, nes vakcina bus negreitai. Ir praktiškai galima teikti, kad šiemet persirgs dauguma, ar karantinas sustabdys ir kažkaip liks tik labai nedidelė, saliginai nedidelė visuomenės dalis užsikrėtusi. Matot, vis tiek jau šioje stadijoje, kai pasaulyje, visame pasaulyje liga yra išplitusi, jau jos taip paprastai nesustabdys ir jokiais karantinais. Jau vis tiek, sakau, kiekvienoje visuomenėje yra tie cirkuliuojantis atvejai. Bet karantinas yra skirtas, kaip ir sakiau, būtent sulėtinti. Kad ne visi iš karto sirgtų, kad kuo mažiau būtų vienu metu tų sunkių atvejų, bet greičiausiai taip, kad iki tol, kol bus sukurta vakcina, greičiausiai, kad didžioji dalis visuomenės persirgs. Vėlgi, kol kas ne visai aišku, kaip metų laiko, galbūt vasarą ir natūraliai dėl gamtinių sąlygų tas viruso plitimas sulėtės. Tai, na, sakau, turim išnaudoti visas sąlygas maksimaliai, kad sulėtintumėm tą viruso plitimą. Kuo jisai lėčiau plis, mažiau turėsim tų sudėtingų atvejų, tuo bus mažesni nuostoliai visuomeniai, tuo mažesnis smūgis bus sveikatos priežiūros sistemai. Toks valdymo principas iš esmės. Kokia tarp medikų vyrauja nuomonė dėl vaistų, apie kuriuos dabar daug kalbama, efektyvumą vaistai nuo maliarijos, kurie, anot kai kurių pranešimų, padeda gydyti ir koronavirusą, galbūt kažkokie išrasti vaistai, ar galime jų tikėtis jau šiais metais ar nelabai? Tai aišku, kad nebejoju, kad kuriami aktyviai ir bandomi ir nauji vaistai. Tačiau, na taip, nepatvirtinti, tačiau yra nemažai straipsnių, kad yra efektyvus bent keli preparatai, tai ne tik priešvirusiniai, bet kaip jūs minėjote ir tas pats propanilis, chlorokvinas, tai tais vaistais iš esmės irgi sudaromas ir dabar, žinau, Lietuvoje dirba ekspertų grupė, kuri sudaro schemas, kada bus galima gydyti ir kada galima taikyti pacientams ir Lietuvoje tos vaistus. Tai čia tie vaistai nieko neypatingi, savo šalyje juos turime, sveikatos priežiūros įstaigos juos yra rezervavusios, nes bet kuris vaistas, na, žmonės labai tikrai norėtų dabar nueiti vaistinę ir nusipirkti ir irgi pasidėti kažkur tai dėžutę namuose, kad reikalui esant galėtų išgerti, bet jau pasirodė žinių, kad, pavyzdžiui, Amerikoje jaunas vyras dėl savigydos, būtent dėl chlorokvino neteisingo vartojimo mirė. Mirė ne nuo COVID-o, bet mirė dėl to, kad neteisingai vartojo pats pasiskyręs vaistus. Tai vaistai tai nėra vitaminai, jie turi savo šalutinius poveikius ir būtinai juos vartojant reikalinga gydytojų priežiūra turi būti, na, ir indikacijos atitikti ir reikia monitoruoti ir organizmo reakcijas į tą vaistą, tyrimus, tai nėra taip paprasta, tai noriu pasakyti, kad nepultų žmonės dabar tikrai vaistinėse reikalauti, iš visi vaistinės, kaip ir kitas viešas vietas, tik tai esant dideliai būtinybė reikia eiti, bet kad tų vaistų neieškotų ir kad tikrai nebūtų nusiteikę, kad čia juos kažkas tai nori nužudyti, kad tų vaistų, kurie potencialiai yra veiksmingi, vaistinėse nėra, tai taip tikrai nėra. Ieškodami būdų apsisaugoti žmonės dabar natūraliai prabilo apie liaudės priemonės, apie česnaką, apie svogūną. Na ir dar kalbama apie tai, ką galima įsigyti vaistinėse, pavyzdžiui, propolis. Propolis gali būti kažkokia veiksminga apsaugos priemonė nuo virusų ar ne? Visos liaudės priemonės, kurios yra šiaip naudojamos imunitetui stiprinti, tai aišku, čia nieko papildomo dėl COVID-19 išrasta nėra ir negali būti išrasta. Imunitetą tikrai yra stiprinti būtina. Na, vitaminas C, vitaminas D gal tokie, sakykime, sveikatos priežiūros specialistų yra labiausiai rekomenduojami. Vitaminai,
kuriuos galima būtų naudoti imunitetui stiprinti. Visos kitos liaudiškos priemonės, šasnakas, viskas tinka. Kaip ir lygiai tos priemonės tinka, jeigu yra lengvi lygos atvejai, kas irgi dabar neberekomenduojama visų gydyti sveikatos priežiūros įstaigose, kad tie lengvi atvejai gali būti gydyti ar tose izoliacijos vietose savivaldybių, arba namuose, jeigu yra galimybė pilnai izoliacijai. Tai vėlgi tos liaudiškos priemonės kyščiai, liaudiškos priemonės tos, kurios gali palengvinti savijautą. Garsus Jungtinių valstijų imunologas profesorius Polas Sofitas sako, kad koronaviruso padariniai organizmui nėra tokie siaubingi, kaip mes šiandien dažnai girdime, kad mirtingumas vis dėlto sąlyginai nėra labai didelis. Ir štai aš jį pacituosiu, jis sako, kad viruso plitimui sustabdyti imkimės sveiko proto priemonių, kad nepadarytume žalos dėl žalos. O po drakoniškų priemonių, kurių šiuo metu imamės, atsigauti reikės kelerių metų. Ar jūs nesutinkate su Polo Ofito šitą išvadą? Drįsiu nesutikti. Visų pirma, įvertinti atokiuosius reiškinius liekamuosius kiekvienam organizmui, tai tikrai kaip pačiai epidemijai, pandemijai šiuo metu jau tik 4 mėnesiai, tai yra pakankamai sudėtinga tos atokiuosius reiškinius vertinti. Tai manau, kad tu dar keletą metų bus atliekami tyrimai. O kad per daug dėmesio skiriama tam viruso suvaldymui, tai ir kad tas mirtingumas nėra toks didelis, tai vėlgi nėra visai tiesa. Mirštamumas. Iš tikrųjų, mirštamumas labai skiriasi atskirose valstybėse. Vėlgi priklausomai nuo to, kaip pavyko tą virusą suvaldyti, epidemiją suvaldyti. Palygikim mirštamumą, pavyzdžiui, Italijos ir Vokietijos ar tos pačios Pietų Korejos. Tai visiškai skirtingi skaičiai. Toje pačioje Kinijoje, vėlgi, kadangi vienas regionas turėjo daugiausiai užsikrėtusių, didžiausias sergamumas buvo, ten aišku, kad suvaldyti situaciją ir buvo daug sudėtingiau ir buvo daugiau tų sunkių atvejų. Mirtinų atvejų, tai ten Wuhane mirtingumas yra gerokai didesnis negu tokiose tos pačios Kinijos regionuose, kur tų atvejų nebuvo tiek daug, ar kuriuos, na, vėlgi pavyko geriau suvaldyti, sukontroliuoti. Toj pačioj Pietų Korejai sergančių buvo labai daug ir nustatyta sergančių labai daug, nes jie ir daug tų tyrimų darė. Bet jie efektyviai izoliuoti, taigi suvaldytas tas plitimas, kadangi visi atvejai, daugiau beveik visi atvejai žinomi, anksti nustatyti vidutinio sunkumo ir sunkus atvejai ir vėlgi jie efektyviai išspręsti, dėl to mirtingumas vienas mažiausių. Ar galima paaiškinti tą skirtumą tarp mirtingumo ir sunkių susirgimų skaičiaus viruso evoliucionavimu ir to, kad atsiranda jo švelnesnių atmainų, labiau prisitaikiusių prie žmogaus organizmo, ne taip greunančių ir žudančių žmogaus ląsteles? Aš manau, kad tai priklauso, aišku, virusai kinta, mutuoja labai greitai, bet vėlgi niekas nepriklauso tik nuo paties viruso, labai daug kas priklauso ir nuo paties organizmo savybių, organizmo, kurį jisai užkrečia, imuniteto būklės, reaktyvumo, viskas priklauso ir nuo tų visuomeninių priemonių, kurių socialinių, kurios imamasi tam virusui sustabdyti. Ir dėl to mirtingumas, aišku, kad kuo daugiau sunkių atvejų, tuo didesnis yra mirtingumas. Bet pačiam ligos sunkumui susiformuoti, sakykime, įsivystyti, tai, sakau, labai daug yra nuo paties viruso iki organizmo savybių, iki aplinkos veiksnių. Buvo kalbama apie tai, kad sunkiau persirgę žmonės vėliau turėjo problemų dėl plaučių. Jie lyg ir pasveiko, bet kažkokie negrįžtami reiškiniai plaučiuose. Tai tiesa, ar tai nėra masinis reiškinys? Tai yra tiesa, vėlgi, ar jie, tai liekamieji reiškiniai, lieka visiems persirgusiems ir kokio sunkumo jie lieka ir kokios trukmės, tai tikrai, kaip ir sakiau, kadangi tik 4 mėnesiai infekcijos yra dar per anksti pasakyti ir tas tikrai bus tyriama, bet taip yra nustatyta, kad lieka fibroziniai plaučių pakitimai, kurie vėlgi plaučių fibrozinai turi tendenciją progresuoti ir labai sukelti invalidumą.
Tai pasireiškia tiem pacientam, kuriems reikėjo plaučių ventiliacijos aparatų, ar ne, ar ne tik jiems? Greičiausiai ne tik jiems, bet kaip ir sakiau, kad įvertinti kokio sunkumo, kokios trukmės tie liekamieji reiškiniai lieka, dar tikrai reikės daug tyrimų. Bet nebejotinai, kad kuo sunkesnė liga buvusi, tuo didesnė tikimybė, kad sunkesni liekamieji reiškiniai bus. Ačiū.